Sveiki atvykę į Klaipėdo Švyturio areną, bet taip, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi, nuostabioji Klaipėda jau vakarėjantį miesto žiburiai. Klaipėdos Neptūnas susitinka su Panevėžio Lietkabelio klubu, tai yra... Nesuprantu, jau Galdikas prie jo buvo atsidūręs, o Lipkevičius pameta kamuolį. Tadas Elekerskis. Pas nusprendžia atakuoti krepšį ir sprendimas geras. Klaipėdos Neptūnas... 3 sekundės, Deividas Gailius sukurta situacija atakuoti ją ir 10-0 Klaipėdos. Labai netaikliai šaudo. Oi, kodėl Sedekerskis, na ne jo žmogus. Toli netiksliai Lietkabelis dar nėra pataikęs nei vieno tritaškio. Jogėla iki galo, 2 taškus pelno jis. Malūnas, gerai sumaišto kamuolys. Nepataikė vėl iš beveik idealios padėties. Čia greita Klaipėdos Neptūno. Apie metimą negalvojo. Dabar bando centruoti prieš Delinikaitį. O, koks perdavimas! Jogėla krepšėsimas. Normantas, akimirką pagalvojo, 3 taškai ir Lietkabelis pirmas. Faktas, Tomas LKL čempionate 3 taškus meta 24% taiklumu. Iki šio mačo... 6 ir 70. Oi, Zajus apstumdė Galdiką. Deividas Gailius. Savo įprastą metimą atlieka ir šį kartą pataiko. Deividas Gailius, 6 linijos. Asmeniškai individualiai žaidžia Paulius ir... Pataikė. Jensonas. Gražiai, graži kombinacija. Galdikas. 2 sekundės. Jogėla, kai aukštai šoka, niekas jo nedidžiūrė. 2 sekundės, pats ryštas atakuoti krepšį matas. O Lisevičius ima kamuolį, tikrai ne pats šoka. Čakičius centruoja prieš Masiulį. Ir fiksuojama pražanga. Rikevičius rodo, kaip viena ranka amerikiečiai. Toks panašu, kad paskutinysis Lietkabelio spultas ir Čakičius pataiko iš toli. Labai svarbus tritaškis. Dar kartą nekrepšio nėra Dimša, 2 taškai. Reikia atverti. Jakavičius. Bet sakyčiau, žaidimą vis nebetakoja Williamsonas, taigi 78-74 po permainingos kovos triumfuoja Neptūnas.